Penktadienio info studijoje žiūrėkite. Šiauliuose fiksuojami nauji COVID atvejai. Ugniagesiai perspėja, netinkamai kūrenamos krosnys gali sukelti gaisrą. Šių metę Šiaulių dienos pažers nemažai staigmenų. Labas vakaras, penktadienio info studijos naujienos jau parengtos, metas susipažinti. Jau kurį laiką be naujų COVID atvejų tvėrė Šiauliai vėl fiksuoja naujus užsikrėtusius. Dalis jų įvežtiniai, dalis siejama su gamybos įmonėmis. Nacionalinio visuomenės sveikatos centro specialistai atlieka tyrimus. Atvejų daugėjant įmonės gali tekti karantinuoti. Šiauliai kurį laiką nefiksavo nei vieno naujo COVID atvejo. Su rudens pradžioje skaičiai ėmė aukti. Fiksuojamas židinys gamybos įmonėje. Plačiau apie tai kalba Nacionalinio visuomenės sveikatos centro atstovai. Šiaulių apskrityje yra registruoti 7 COVID-19 ligos atvejai. 5 iš jų yra Šiaulių mieste ir 2 yra Radviliškio rajone. Iš visų 7 nustatytų atvejų 4 yra įvežtiniai ir 3 yra vietiniai. Įvežtiniai yra tai Ukrainos iš Niderlandų grįžęs ir vienas tolimų reisų vairuotojas keliavęs po Europą. Na, 3 vietiniai tai yra vietiniai atvejai, tai yra 2 susiję su Šiaulių mieste esančio siuvimo įmonė ir vienas yra Radviliškio rajono gyventojas. Šiandien dienai tik yra gauti 6 nauji COVID-19 ligos atvejai, 4 iš jų yra susiję su Šiaulių mieste jau minėta siuvimo įmonė ir vienas atvejis yra šios įmonės darbuotojas šeimos narys, na ir vienas dar atvejis yra, kuris yra susijęs su anksčiau Vilniaus apskrityje registruotų židiniu susirgo šeimos narys. Šiandien dienai Šiaulių mieste yra gydomi 8 asmenys, apskrityje 13. Na, visi yra gydomi namuose, nėra hospitalizuoto, jų būklė yra vidutinė, lengva. Dabar visi susiję su siuvimo įmonėje, pirmasis nustatytas atvejis yra rugsėjo 2 diena, antrasis atvejis yra nustatytas rugsėjo 3 diena. Įmonė buvo teiktos rekomendacijos dėl dezinfekcijos patalpų, artimą sąlytį turėjo kontaktinį asmenis izoliuoti. Na ir buvo atlikti prevenciniai tyrimai įmonės darbuotojams, kuomet šiandien paaiškėjo dar 6 nauji atvejai. 5 nauji atvejai. Tai aišku, jų daugėja, ar įmonė bus uždaryta karantino? Šiuo metu yra atliekamas epidemiologinis tyrimas, jis dar nėra baigtas ir sprendžiamas klausimas dėl įmonės veiklos tęstinumo. Ir kas tas sprendimas priima? Sveikatos centras ar pati įmonė? Bendradarbiaujam su įmonė ir siūlysime įmonės stabdyti veiklą, jeigu bus iš tikrųjų rizika didės ir daugiau susirgimo bus registruojama. Šiauliai, kaip minėjot, ilgą laiką nebuvo tų atvejų. Kodėl jų dabar daugėja? Labai sunku pasakyti. Yra ir, na, vienas, sakykime, mūsų šitas ar ne atvejis, tai kuris šoktelio visi rodikliai, tai dėl to, kad dar ne įmonėje išplito. Na, kiti yra įvežtiniai. Tai, na, sakykime, taip galbūt ir žmonių ir distancija, ar ne, ir socialinis atstumas įtakoja ir asmens apsaugos priemonių, tai yra kaukių dėvėjimas, vėlgi turi didelę reikšmę ir gyventojai galbūt yra atsakingesni Šiaulių miesto ir laikosi visų nustatytų operacijų vadovo sprendimų rekomendacijų. Penktadienį po pietų paskelbta, kad dėl COVID uždaryta Giedraičio Antano Jaruševičiaus gimnazijos Joniškio miestelių skyrius. Kaip skelbia BNS, prasidėjus mokslo metams šalies mokyklose fiksuojami užsikrėtimo atvejai. Rudenėjant atvėsus orams gyventojai užkuria pečius krosnis. Ugniagesiai perspėja, kad netvarkingai kūrenamos krosnys neretai tampa gaisrų šaltiniu. Taip pat specialistai įspėja, sudegusios žarijos gali smilkti net kelias paras. Atvėsus orams vis daugiau gyventojų užkuria pečius krosnis. Ugniagesiai gelbėtojai įspėja, kad kaminus krosnis reikėtų bent apžiūrėti, įsitikinti, ar saugu kurenti ugnį. Gelbėtojų praktika rodo, kad netvarkingi židiniai dažnai tampa gaisrų priežastimi. Užsidegus suodžiams, kaip visiems dar iki šiol vis tiek atrodo, kad tai yra kažkas tai tokio paprasto, tai norėčiau priminti, kad atvažiavus mūsų gelbimo pajėgom, ugniagesiam, tikrai neišvengs žmonės, kurie nevalo
dūmtraukių tikrai neišvengs administracinės atsakomybės. Pagal bendrasias gaisrinės saugos taisyklės odžius iš dūmtraukių ir krosnių privalo valyti prieš šildymo sezoną, o jo metu nerečiau kaip kartą per ketvirtį. Dūmtraukiai privalo būti tvarkingi, iš išorės išbalinti, kad matytųsi aprūkę įskilimai. Nerti žmonės prevenciniais tikslais kūrena bulvių lupenas. Šiaip iš tikrųjų tai nieko blogo nėra, kiek jos gydo, gal čia tokie, sakykim, dalis yra tiesos, dalis yra tokios neįrodytos tiesos, bet krakmolas yra įvairių ir prekyboj mišinių. Labai atkreipkit dėmesį, jeigu tokius įsigyjat, kad yra parašytos normos. Nereikia jų viršyti, ten yra miltelių, sakykim, įvairių, kuriais įpylus į krosnį vyksta išdeginimas labai, bet padauginus galima sukelti gaisrą. Ugniagesiai gelbėtojai primena, kad dūmtraukį būtina tinkamai ir laiku prižiūrėti, o kilus gaisrui nedelsiant skambinti skubiosios pagalbos tarnybų telefonu 112 ir vykdyti pagalbos skambutį priėmusio pareigūno nurodymus. Piliečiams už bendrųjų gaisrinės saugos taisyklių reikalavimų pažeidimus gresia administracinė atsakomybė. Dėl pandemijos ugniagesiai šiemet apribojo patikrinimus. Kaip informuoja Šiaulių ugniagesiai, nuo šių metų pradžios Šiaulių mieste ir rajone kilo 243 gaisrai, iš kurių 30 dėl netvarkingų krosnių ir kaminų. Gaisruose Šiaulių mieste ir rajone žuvo 3, traumuoti 5 asmenys. Dėl netvarkingų židinių po vieną žmogų žuvo Radviliškio ir Akmenės rajonuose. Šiaulių apskrities valstybinė mokesčių inspekcija ragina suklusti prekiautojus ne maisto produktais. Liko kiek mažiau nei 2 savaitės pateikti paraiškas, negražintinai turgavietės mokesčio kompensacijai gauti. Šiaulių apskrities valstybinė mokesčių inspekcija primena, kad liko vos 2 savaitės prekiautojams ne maisto produktais pateikti paraiškas negražintinai turgavietės mokesčio kompensacijai gauti. Smulkieji verslininkai gali gauti 300 eurų dydžio kompensaciją, nepriklausomai nuo to, kokią sumą už turgavietės vietos nuomą sumokėjo ar yra įsipareigoję sumokėti. Turgaviečių prekiautojai, atitinkantis Lietuvos Respublikos vyriausybės nustatytus kriterijus, supaprastintos formos paraišką gali pateikti iki rugsėjo 16 dienos per mano VMI. Naujausiais duomenimis Šiaulių apskrities prekiautojai pateikė 804 paraiškas turgavietės mokesčio kompensacijai gauti. Šiuo metu per mano VMI teigiami atsakymai dėl paramos skyrimo jau išsiųsti 525 asmenims. Bendra paskirtų kompensacijų suma siekia 157 500. 177 smulkieji verslininkai pateikė paraišką kompensacijai, nors netitinka nustatytų kriterijų. Apie tai jie taip pat informuojami pranešimais mano VMI. Interneto platybėse sparčiai plinta peticija, raginanti teisti sveikatos apsaugos ministrą Aurelijų Verygą dėl įgaliojimų viršijimo pandemijos metu. Dalis mūsų miesto gyventojų ministrą gina ir sako, kad šis priėmęs tokius sprendimus, kokių reikalavo situacija. Visgi kiti šiauliečiai rėžia atvirai, kai kurie ministro sprendimai iš tiesų prilygsta nusikaltimui. Socialiniuose tinkluose žmonės aktyviai ėmė dalintis peticiją, kuris smerkė sveikatos apsaugos ministro Aurelijaus Verygos sprendimus pandemijos metu. Peticijoje reikalaujama atšaukti neva apsimestinį kaukių dėvėjimą, išskyrus masinio susibūrimo vietas. Taip pat reikalaujama atnaujinti betvarkę virtusi poliklinikų ir ligoninių darbą. Tuo patį ministrą siūloma teisti. Pasidomėjome, ką apie tokį pasiūlymą mano mūsų miesto gyventojai. Pasirodo, teisti Aurelijų Verygą skuba ne visi. Aš tai neskaitau, kad tada dirba, žmogus dirba kaip sugeba. Ir kaip yra sąlygos aplinkybės, kaip leidžia? Nežinau, ar jis tikrai viršijo tos įgaliojimus. Žmonių įsitikinimų neva viršijo. Nežinau, turbūt, kad aš nelabai gal pritarčiau, kad jisai kažką nusikalto. Jis sako, kad Veryga turėtų būti teisiamas už įgaliojimų viršijimą. Ar pritartume tokį nuomenį? Ne. Gerai dirba savo darbą? Veryga labai teisingai elgėsi. Taip ir turi būti. Jei nebūs tvarkos, bus betvarkė. Jis labai teisingai žmogus. Gal ne. Gerai dirba žmogus savo darbą? Aš kitos tą jisai pirmą tą... To karantinu kaip ir susitvarkė, o dabar kaip toliau bus, pamatysim. Visgi kiti šiauliečiai šiai nuomonį nepritarė. Žmonės sako, kad sveikatos apsaugos ministras ne tik, kad nesusitvarkė su savo pareigomis, bet ir gerokai viršijo įgaliojimus. Maža to, pasigirdo ir įvairiausių kaltinimų. Kam tą koronavirusą padarė?
Jis nepadarė juk? Jis padarė koronavirusą. Jis padarė koronavirusą. Jis ir padarė koronavirusą. Sako, čia specialiai viskas režisuota? Taip, taip. Na tai o jeigu ligoninė insultas, infarktas, žmonės negauna pagalbas ir mirusių internete ir skundžia savo tėvuką palaidojo, ten nusakyti. Tai jau nenusikaltims. Manau, kad teisybė. Čia nesąmonė, aš tikrai netikiu, kad yra kažkokia, gal yra to gripo rūšis, bet kad jis būtų tiek mirtina, žmonės miršta nuo negydimo. O ne nuo to, kad čia, pasižiūrėkit dabar paprasčiausiai, kol nedėvė žmonės kaukių, mažiau sirgo. Pradėjo kaukės dėvėti, pradėjo daugiau sirgti. Čia yra laisvės apribojimas, aš taip skaitau. Nu, žinokit, kad teisiamas gal ne, bet kad jam reikėtų jau palikti postą, tai aš už. O kas labiausiai, pavyzdžiui, iš tų jo veiksmų jūs labiausiai papiktino? Nu, žinokit, kiek mus pasiekė tos visos žinios, tai man atrodo, čia betvarkis visoje medicinoje. Jau vien tai, kad man, pavyzdžiui, diagnozę nustato telefonu, ar čia yra normalu? Nu, tai turbūt aš daugiau nebenoriu nieko sakyti. Aš vis tam socialiniam gyvenime negyvenu. Mano spėlt, kas jie tokie. Aš nedalyvau tam gyvenime, aš gyvenu realų gyvenimą. Aš čia kur įpiršę žmonės visokias tam nesąmonės, jis jie gyvena, kaip, žinai, kaip tarakonai. Tam tikra žaidimais. Jis negali išėti iš tos ribos pamatyti, kur ta tikra realybė. Jis žaidžia, kavoja. Su ko jis kavoja, aš pats nesuprantu. Jis kavoja, kaip savo programą, kuriame galvą įvarė. A turi būti laisvas nuo programos, tau niekas nemaišė, jokia politika, nėra jokios politikos. Politika čia yra verslas. A tie, kur politikuoja, principe, psichinė ligonė. Viskas, čia yra verslas. Bet Veriga ir yra psichiatras. Aš nežinau, kas jis toks yra. Šiaip jisai psichiatras. Aš irgi psichiatras. Na, no, taip, aš irgi psichiatras, savotiškas. Bet aš nesuprantu, kad psichiatras eina tenai ir daro tą, kad, pavyzdžiui, prieš dėsnius psichiatrės. Jis atvirčiai daro žmonės dar didesnis durnis. Peticija jau pasirašė beveik 18 tūkstančių žmonių. Nenustatyti asmenys nupiešė nepadorų simbolį ant senojo Šiaulių viaduko. Policija aiškinasi įvykio aplinkybės. Savivaldybė bandė grafitį nuplauti, bet galų gale teko uždažyti. Senasis miesto viadukas naktį iš trečiadienio ketvirtadienį buvo paženklintas nepadorių simboliu. Šis simbolis išbuvo ant viaduko visą dieną. Po pilietiškų šiauliečių pranešimo policija sureagavo, apie tai buvo informuota Šiaulių miesto savivaldybė. Ketvirtadienio vakare bandyta grafitį nuplauti, bet nesėkmingai, tad teko uždažyti. Kaip informavo Šiaulių apskrities vyriausiojo policijos komisariato atstovas Artūras Šliavas, ikiteisminis tyrimas kol kas nepradėtas, aiškinamas aplinkybės. Šis įvykis greičiausiai bus traktuojamas kaip viešosios tvarkos pažeidimas, nors miestas stebimas vaizdus stebėjimo kameromis, bet kaip informavo miesto koordinavimo skyriaus vedėja Regita Tijunaitinė, senojo viaduko kameros nemato. Jeigu jūs vis dar neramina klausimas, ar įvyks Šiaulių dienos, galime jūs nuraminti. Šiaulių miesto gimtadienio šventė tikrai įvyks. Tiesa, šį kartą ji bus kiek kitokia, tačiau kaip ir kas kart kupina netikėčiausių staigmenų ir pramogų. Nors daugelis šiauliečių baiminosi, kad galbūt koronaviruso šešėlis privers atsisakyti mūsų miesto gimtadienio šventės, šiandien organizatoriai drąsiai teigia. Šiaulių dienos įvyks. 784-ojo Saulės miesto gimtadienio šventė bus švenčiama rugsėjo 11-12 dienomis. Visi klausia, ar Šiaulių dienos bus. Taip jos bus. Jos bus šiek tiek kitokios, negu mums yra prastai. Bus stipriau išskaidytos mieste. Atsiranda dar nei karto, nei veiklintos erdvės, tokios kaip Dainų parkas, su nauju projektu magiškas parkas. Tai va, tai iš tiesų tai bus kažkas kitokia. Taipogi Prūdelio erdvė, ten šiauliečiai galės pasigražėti šokančiais, dainuojančiais, grojančiais fontanais. Šventė šurmuliuos ir gerai pažįstamose bei pamėgtose vietose. Miesto bulvare pirmą kartą po renovacijų sugrįš į prisikėlimo bei Saulės laikrodžio aikštės. Organizatoriai žada, kad netrūks įdomių dar šioje šventėje neorganizuotų iniciatyvų, tačiau nebus pamirštos ir pamėgtos Šiaulių dienų tradicijos. Nuo vienas svarbiausių šių metų šventės tikslų, kad žmonės kuo daugiau keliautų iš vieno objekto į kitą. Bus ir maršrutai sudaryti su busturo autobusais, žymėtais autobusais, su būtent Šiaulių miesto atributika Šiauliai šviečia.
Taigi žmonės, kurie neturės galimybių su savo transportu arba iš tiesų vyresnio amžiaus žmonėms ar ne keliauti iš vieno objekto pėstute bus sudėtinga, tai vat, autobusai sudaryti specialiai maršrutai padės tuos taškus pasiekti. Rūpinantis dalyvių sveikata ir siekiant sustabdyti viruso plitimą į didžiuosius renginius bus vykdoma dalyvių registracija užpildant anketą Šiaulių kultūros centro interneto svetainėje. Renginių organizatoriai skelbė, kad į registraciją reikėtų žiūrėti ne tik kaip į formalų informacijos pateikimą ar atsiskaitimą. Registracija esant būtinybei sudarys galimybės būti pirmam informuotam apie atsiradusią grėsmę ir būtiną apsisaugojimą. Jau netrukus kriminalų ir sporto naujienos, iškart po jų sinoptikų prognozė savaitgaliui. Linkiu gero poilsio, naują savaitę taip pat pradėkime drauge. Finansinių nusikaltimų tyrimo tarnybo Šiaulių ir Panevėžio apygardos valdyba kartu su Panevėžio apygardos prokuratūra baigė teisminį tyrimą, kuriame Radviliškio rajone įsikūrusio ūkio brigadininkė kaltinama pasisavinusi daugiau nei 93 tūkstančius eurų. Jei kaltinimai pareikšti ir dėl dokumentų klastojimo, kaip informuoja FNTT, iki teisminio tyrimo metu surinkti duomenys leidžia manyti, kad ūkyje vadovaujančias pareigas ėjusi moteris, siekdama nuslėpti, kad prekiauja ūkiui priklausančiomis kiaulėmis be jokių apskaitos dokumentų, klastojo tikrus ūkio dokumentus, už didelės vertės turto pasisavinimą gresia laisvės atimimas iki 10 metų. Griežčiausia bausmė už dokumentų klastojimą – laisvės atimimas iki 3 metų. Šiaulių apygardos teismas toliau nagrinėjo baudžiamąją bylą, kurioje Panevėžio miesto savivaldybės meras ir mero patarėja kaltinami piktnaudžiavimu. Kaip informuoja teismo atstovas Vytautas Jončas, byloje apklausti liudytojai, peržiūrėti ir išklausyti vaizdo ir garso įrašai. Teismas patenkino proceso dalyvių dalį prašymų apklausti papildomus liudytojus. Teismai parodymus davė 5 atvykę pašaukti liudytojai. Kaltinamieji teismai pareiškė, jog sutinka teismui duoti parodymus. Baltrakšiuliai dublerių komandą susigrums su Klaipėdos kovo ekipa. Jau rytoj rugsėjo 5-ąją namuose Gardino stadione mūsų miesto Baltrakšiuliai dublerių komanda Baltrakšių PRC susikaus su Klaipėdos kovo jungtinė komanda. Paskaudus pralaimėjimo praėjusi savaitgalį sostinėje, kai vos vienu tašku buvo nusileista Vilniaus geležinio vilko regbininkams, komanda anot trenerio nesėkmės kartėlį jau pamiršo ir intensyviai ruošiasi artėjančiam mačiui. Tikrai ruošiamės. Turim pagalbos iš Baltrakšių pirmos komandos, bendrą darom treniruotę, turim tokį pasižaidimą biškiuką, kad labiau matytume tas klaidas ir ištaisytume tas klaidas, tai tikrai eina didelis pliusas į naudą. Rungtynės įvyks 14 valandą. Kviečiame palaikyti mūsų miesto regbininkus. Šiauliai šviečia. Koncertai, išskirtiniai projektai, instaliacijos ir kitos pramogos. Šiaulių dienose rugsėjo 11-12 dienomis. Koordinatorius – mecenatas. Rėmėjai. Atgali vyraus debesuoti su pragiedruliais orai. Naktį šį penktadienį į šeštadienį debesis prasisklaidys. Daugelio Šiaulių apskrities vietovių numatomi giedri orai. Trumpai palinoti gali Joniškyje, kitur kritulių nenumatoma. Temperatūra laikysis apie 13-15 laipsnių šilumos, kiek vėsiau bus Kuršėnuose ir Kelmėje. Šeštadienio dieną danguiems formuotas tirštas debesų masyvas, tiesa, kur nekur gali išlysti ir vienas kitas saulės spindulėlis. Protarpis gali ir palinoti. Termometro stulpelį pakils iki plus 18, plus 20 laipsnių. Vienu kitu laipsniu šilčiau turėtų būti Radviliškyje ir Pakruojyje. Bus vidutinio stiprumo pietvakarių krypties vėjas. Sekmadienio naktį debesų sluoksnis šiek tiek sumažės, bus debesuota su pragiedruliais, kritulių tikimybė menka. Temperatūra svyruos tarp 12-14 laipsnių šilumos. Šiek tiek vėsiau gali būti Šiauliuose ir Kuršėnuose. Nors tai sekmadienio rytas išauš saulėtas. Tiesa, įsidienojus ir vėl orai subjurs. Dangumi plauksto ir pilki debesis, galimas ir trumpalaikis lietus. Kai kur tikėtina nugriaudės per kūnyje. Termometro stulpelį pakils tik iki plus 14, plus 16 laipsnių. Kiek šilčiau turėtų būti naujojoje Akmenėje. Išsilaikys nestiprus vėjas iš pietvakarių.